Sveiki visi. Šiandien penktadienis ir tokia netipinė mūsų laida, kava plus knyga, lygų knygos teatro skaitimai, jau nebe live stream, o įrašas, nes jis iš tikrųjų labai noriu palėsėti ir savaitę laiko išlikiu su šeima į Egiptą. Dėl to šiandieną įrašas, kurį jūs matysite trečiadienį, o šiandieną yra nuostabus žmogus, svečias mano, galėčiau net sakyti bendrą partnerę, bičiulę, dizainerę, spektaklių, knygos teatro spektaklių, kostiumo dailininkė Jurgita Januškevičiūtė ir Lera atsirado netgi kelios naujos pozicijos, aš kurias, manau, mes pašnekėsim, maisto stilistė, kas man labai yra, smalsu įdomu, dėstytoja ir medicininės praktikos, rytų medicininės praktikos atstovė, taip. Net nežinau, kaip suformuluoti, bet sveika irgi. Labą dieną. Labai malonu, Redita, iš tiesų man su tavimi kalbėti, nes kai tu šiek tiek turi patirties dirbti su tuo žmogum ir kai paskui atsiranda proga pakalbėti šiaip apie knygas, apie gyvenimą, apie tai, ką tu veiki, tai tas toksai jausmas labai geras, ačiū, kad pakvietė. Iš tiesų, nes aš pastebėjau, žinai, tokį dalyką, kad irgi vieną bičiulį turėjau laidoje ir aš supratau vieną esminį dalyką, kad būtiniam kontekste tikrai tu nešneki tokiamis temomis kaip knygas, knygos skaitimas, arba šiaip kūryba, arba tu dirbi, arba tu kalbėsi apie būtinius dalykus, arba na, tiesiog džiaugiesi gyvenimu. Bet tokio gilesnio pasvarstymo, analizės, arba tiesiog na, kas naujo tavo gyvenimo įvykė, taip nevyksta, ne, būtiniam kontekste. Tai kas naujo tavo gyvenime ir kaip tavo prasidėjo šiandieną rytas? Nes mes kalbam apie rytinius sportus, įpročius, kavos gėrimą ir taip. Šiandieną kaip mano rytas prasidėjo, kadangi jisai, naktis buvo trumpa, kadangi dirbau labai ilgai, tai kėliausi iš tiesų taip nenorom, bet turėjau vieną susitikimą dar prieš jūs, turėjau susitikimą su drauge, kur mes iš tiesų kalbėjom apie kinų mediciną. Kalbėjom apie kaip gyventi žmogui, kaip holistinė medicina gali šiais laikais pagelbėti žmogui gyventi. Kaip apsieiti be cheminių vaistų, kaip vienu žodžiu apskritai žmonija, kur eina ta medicina ir kaip jinai gali padėti žmonėms. Jurgita, tokiems, kurie nelabai stiprus medicinoje, paaiškink, kas yra holistinė? Holistinė medicina tai yra tokia medicina, kuri nekenkia ir nenaudoja cheminių preparatų. Tai reiškia, holistinė medicina gali būti akupunktūra, gali būti joga, gali būti žolelių gėrimas, gali būti daug, daug dalykų, masažas, tai gali būti sportas, plaukimas, daug dalykų, kurie mus sveikatina tiesiog. Ir tai yra naujas požiūris, kad mes nesigydykim, mes sveikatinkimės. O iš kur atsirado toks poreikis domėtis tą mediciną? Kas taiga vieną rytą atsikėlė ir nusprendė, kad staiga imsios holistinės medicinos praktikos? Aš galbūt šiandieną būsiu labai atvira ir pasakysiu, ko dar niekam nesakiau iš tiesų. Kaip atsirado medicina mano gyvenime? Atsirado taip, kad po skyrybų, kai aš skyriausi, atsiranda labai daug laisvo laiko ir tu turi kažkur padėti savo laiką. Kažkur tai vienu žodžiu padėti save, padėti savo galų galę liūdesį, išliūdėjimą, skausmą arba kažkokį savęs atradimą. Nes tuomet atsiranda labai daug savęs ir tu nežinai, ką su savim daryti. Ir aš supratau, kad kadangi aš esu drabužių dizainerė, dirbu su adata ir man visą gyvenimą yra labai svarbu iš tiesų sveikas gyvenimo būdas. Aš labai daug ir skaitau apie tai ir propaguoju tą būdą. Ir aš supratau, kad akupunktūra, kinų išmintis medicinos man yra labai artima, kad mane tai traukia, kad kai ateina žmogus ir vyksta primatavimas, tu jį glostai, tu jį žiūri, kaip matuoji. Čia vyksta kažkas labai panašaus, tai iš tiesų toksai nuo adatos prie adatos. Ir aš galvojau iš pradžių, nu eisiu tik dėl to, kad mane tai traukia. Aš jokių vilčių sau neteikiau ir galvojau, nu tiesiog pasigilinsiu. Ir man tai labai patiko, aš supratau, kad tai yra labai didelė prasmė, yra labai daug džiaugsmo tame, yra labai daug sveikatos ir tu gali padėti žmonėm.
yra taip, kai, lygiai taip pačiai kaip dizaine. Kai tu aprengi moterį, kai tu, tarkim, sukuri spektaklių drabužius ir žmonės įsijaučia į spektaklį ir drabužius jiem padeda, taip? Arba kai moteris ateina, tarkim, 80% moterų ateina ir man sako, žinai, aš negraži, čia aš per storą. O prieš mane dažniausiai stovi deivės. Stovi įspūdingo moters grožio būtybės ir jos net nesupranta, kiek jos yra užtaiso, kiek jos yra jėgos, kiek yra moteriškumo. Ir aš tada visą laiką sakau, tu pasižiūrėk, kokia tu graži, kaip tau tas drabužis, vat mes viską taip sukuriam, padarom, išryškinam, išsiskleidžia tiesiog tas moteris. Tai lygiai taip pačiai ir su sveikata. Ateina žmogus jam, čia mane gerai, čia man skauda, čia kažkaip, ir tu sakai, žmogau, o kaip pas tave, tarkim, yra su minčių higiena? Čia lygiai ta pati holistinis gydymo būdas. Jeigu mes kiekvienas užsiimtumėm tą minčių higieną taip, kaip valom dantis. Kiekvieną rytą atsikeli, išgeri kavos ir pasivalai galvą. Žinai, vienas pašnekovas man pasakoja, žinai, ką aš darau, sako ryte. Išeina mano šeima, vaikai ir aš vedinu namus. Čia man labai patinka, sako, atsidaryti visus langus ir leisti vėjai į namus orą. Taip. Susieti su tam tikru valymo procesu. Oi, tikrai taip, ir kinų medicina, tai gal trumpai, aš labai trumpai, jinai susijusi su 5 elementais, tai lygiai taip pačiai su ugnim, su žeme, su metalu, su vandeniu ir su medžiu. Tai, kad žmogaus organizmas ir apskritai žmogus būtų harmoningas, visi tie elementai turi būti harmonijoje, nes jeigu vieno per daug ugnies, tu esi energingas, tu esi ugningas, bet kenčia tavo vandens karalystė. Tai vat holistinės gydymo būdas ir yra subalansuoti visus tuos 5 elementus. Tai įleidimas vėjo į galvas, į mintis, įleidimas kaip pozityvumo, mąstymo apie tai, kas yra gerai, o ne apie tai, kas yra blogai. Ir kitą šitą praktiką tu naudoji kitiems labiau ar savo? Ir savo, ir kitiems, pradėk nuo savęs. Nes, na, iš tikrųjų, kartais nebandau kitiems padėti, negu savo, žinai, nes... Aš dabar galiu pasakyti, aš per daug save myliu, kad aš savimi nesirūpinčiau. Pakalbėkime apie knygas. Pakalbėkime apie knygas. Apie knygas tavo gyvenime pamėmė, arba tiesiog, kuri tau paliko labai įspūdį, aš nežinau, kokiu laiku jinai. Aš turiu tokią knygą ir aš atsimenu, aš ją skaičiau, kaip man tai buvo kaip Biblija, nes aš net nesupratau, kas ten vyksta, apie ką aš skaitau, bet matyt, kažkas viduje man sakė, kad jau tu užaugai, tau jau reikia eiti pasaulį, o ta knyga buvo Čiauškutė. Ar prisimena tokią? O pavadinimas girdėtas, bet nesu... Tai yra turkų rašytojo, tai yra pasaulinis bestselleris, jisai... Aš dabar, tiesą sakant, rašytojo neprisimenu labai gėdą, bet tas pavadinimas, vienu žodžiu, tai yra įspūdinga knyga apie jauną mergaitę, kuri našlaitę, kuri praranda savo namus, atkeliauja ten į kitus namus ir kaip vystosi jos gyvenimas, kaip vienu žodžiu jinai išeina į pasaulį. Tai yra įspūdingo grožio knyga paauglystei. Mačiau, kad ekranizacija, aš tokį taip, vidinį taip, nuojau, taip. Aš ją valgiau naktimis, aš skaičiau, aš ją citavau. Tiesą sakant, tai buvo tikrai ta paauglystė, manau, kad apie 10, 11, 12 metų kažkur tame ir ir aš net neatsimenu, kaip atsirado ta knyga mano rankose, bet man atrodo, aš ją turiu namuose. Aš ją išsaugojau ir iš tėvų namų parsivežiau pas save į namus. Gal neki čia dukra skaitė? Aš manau, kad aš turėsiu po šio pokalbio ją surasti ir pasiūlyti dukrai. Ar daug skaitai? Kiek literatūra, knyga tavo gyvenime egzistuoja? Kaip dažnai prie jos prisilieti? Aš manau, kad labai daug mano gyvenime yra knygos, įvairios knygos. Aš nekalbu vien tik tai apie grožinę literatūrą, bet man yra labai svarbi poezija. Todėl, kad poezija, jinai kažkokiais stebuklingais kanalais sugeba atverti širdį. Jos nereikia tiek daug, kiek, tarkim, grožinės literatūros, kad tu sugautų mesmę, bet kartais užtenka 4 eilučių, kad tavo diena įvyktų.
kad tavo atsirakintų kažkokios durys ir iškviestų tave gyvenimui. O kokie mylimi tada autoriai? Kaip sakiau, dabar esu tikrai susižavėjusi iraniečių, po kelionės po Iraną, iraniečių legenda, kur visa tauta cituoja jį. Gali sutikti gatvėje nepažįstamą žmogų ir tau pacituoti Hafezą. Tai vat Hafezas dabar yra man kažkoks įkvėpimo šaltinis gyvenimo irgi žvaigždė, kur perskaičius, aš tarp kitko turiu vertimą keletą eilėraščių, nu, galiu paskaityti, aišku, tai yra trumpi eilėraščiai ir kadangi lietuviško vertimo labai sunku surasti ir tiesiog turėjau gerą progą gauti tokį vertimą, tai aš paskaitysiu, to pabandysiu greituoju būdu rasti. Nes galų gale tai yra labai skirtinga kultūra nuo lietuviško, ar ne, mūsų kultūra, nuo paveldo, nuo tradicijos ir įdomų. Kodėl jinai tave sužavėjo ta poetika? Na, aišku, mes kalbame apie amžinus dalykus ir dažniausiai žmonės, bet kampas vis tiek turėtų būti kitoks ir kažkas tave, žinau, tarkim, sujaudino ir užkalbino. Aš manau, kad jo eilėraščiuose dažniausiai yra labai gili tiesiog gyvenimo prasmės idėja. Tai yra kaip ir dažniausiai nelabai apie kažką, bet labai stipru. Apie viską. Apie viską. Ir Irano žmonės, kadangi ten Koranas yra prilyginamas Hafezo literatūrai. Tai šio laikinis autorius yra? Jis yra miręs ir visa tauta eina lankyti jo kapo. Aš kaip tik irgi buvau Irane ir ėjau prie to kapo ir nustebau, kaip eilė žmonių, tai yra parkas, kur ateina, deda ranką, skaito knygas, jo eilės ir jie gyvena juo. Jie gyvena juo. Tai vat vienas iš... Radau, greituoju būdu. Kadagi pasieks mane ta geroji žinia, kuri pažadins mano sielą tau. Kadaise aš buvau rojaus paukštis, o dabar noriu ištrūkti iš šio pasaulio spastų. Viskas. Tai apie viską ir apie nelabai kažką. Tiesiog. Dar vieną trumpą paskaitysiu. Jeigu tu pripažinsi mane savo vergu ir tik dėl šios ypatingos draugystės, aš paliksiu visus savo būties turtus. Atrodo, žinai, dvi tik tai trys eilutės, o dar aš norėčiau turbūt dar kartelį po laidos paskaityti, pasigilinti ir turbūt kiekvienas žodis netgi jo struktūrą, kaip ir kurioje vietoje jis atsiranda, ir taip. Tas gylis ir prasmė ir esmė tame. Teisingai. Atrodo, galima tos tris žodžius visai kitaip, ar nesudėlioti. Jie labai lengvai atpažįstami ir suvokiami, bet kaip tu juos sudėsi, tai turbūt čia ir tas talentas. Dabar galiu truputėlį dar net pakomentuoti. Antrame eilėraštyje buvo žodis geroji žinia. Kas yra ta geroji žinia? Tai aukštesnio lygmens, kaip evangelija, kaip žinia Marijai, kad gims Jėzus. Tai paaiškina patys iraniečiai. Ir tarkim, būties turtai, kuriuos aš irgi paminėjau, tai yra ypatingas žodis, naudojamas pasaulio sutvėrimui, kai Dievas pasakė tebūnie. Tai yra ta būties turtas. Ir būtis atsirado. Hafezas turi omeny viską, kas yra tame tarpe ir kūną ir sielą. Tai vat. Jurgite, truputėlį vis tiek dar grįžkime į Lietuvą. Grįžkime į Lietuvą. Grįžkime į Lietuvą. Egzotika, iš tikrųjų šilta, dar truputėlį pas mus vėsota, bet netrukus ir pas mus bus šilta ir graži žiedai. Lietuvių literatūra. Kiek jinai tau reiškia, kiek jinai egzistuoja tavo gyvenime ir ar egzistuoja? Galiu pasakyti, nesu aš labai daug skaičiusi, dabar nesu skaitanti didžiąją ten literatūros dalį lietuvių autorių. Dažniausia tai yra pasaulinė literatūra. Bet daugiau tai buvo mokyklos laikais, kai mes mokinomės mūsų rašytojus, kurie yra klasika, ne? Nes gėda jos neskaityti ir nežinoti.
Dabar galbūt... Ir privaloma, nes jau mokykloje privalomos programos ir tai būdavo tam tikrą pasme, na, toks lažas, vadinkit, taip, reikia tai padaryti. Taip, bet aš galvoju, kad yra lietuvių autorių. Aišku, nebūsiu čia aš dabar kažkokiu pranašu, bet Sabaliauskaitė, tai yra, nu, ypatingo talento žmogus ir jos sakinių struktūra, jinai, man tai yra kaip kūrybinis kažkoks, tai net nežinau, tiesiog pati kūryba, kuri labai keisti ir įdomi sakinių struktūra, kur labai gera skaityti, nes tu skaitai kaip paveikslais, žiūri kaip filmą, iš karto vyksta vizualizacija, vyksta stebuklas, čia ir dabar, tai vat Sabaliauskaitė aš paminėčiau, aš mėgstu net ir tokius klasikus kaip Erlicka, kaip Parulskį, puikieji. Tikrai labai patinka Marius Jonutis, kuris yra išleidęs dvi knygas ir beje, aš jas atsinešiau taip, kadangi kažkada tikrai juo taip žavėjausi ir gyvenau tomis knygomis. Irgi citavau ir kiekvieną dieną skirdavau po vieną savo irgi eilėraštį. Tai yra nuostabi kūryba, nuostabi poezija. O Jonutis eilės rašo eilėmis? Jisai rašo baltomis eilėmis, galbūt aš taip pasakyčiau. Nes na, daugelis Jonutį galbūt labiau pažįsta kaip dailininką, taip. Ar ne? Kaip, net nežinau jo, kaip profesija pavadinti dailininkas, ar ne? Tai dailininkas, bet tai yra plataus spektro dailininkas. Jisai yra ir, tarp kitko, jis yra ir, jau sakoma, poetas dailininkas, tai jo rašytos knygos iš tiesų yra išskirtinės, nes tai yra per jo vidinį pasaulį, kuris yra labai irgi artimas man. Taip kaip jis dėsto žodžius, taip kaip jisai sudėlioja, juk poezija kas yra? Tai yra žodžių junginiai, kaip sudėsi žodžius, taip ir bus ta poezija, nes čia yra visi žodžiai, kuriuos mes žinome, bet taip kaip jie sudėti, sudaro tą giliąją prasmę. Man, žinai, labai gražu, kad iš tikrųjų dabar negi paminėjom Jonutį, ar ne, kuris iš tikrųjų ir rašo, ir reiškiasi žmogus, lyg ir tai ne pagal diplomą, vadinkim taip, ar ne. Ir iš tikrųjų, kuo toliau to daugiau sutinki tokių pavyzdžių. Pačiai nebuvo kilo noras rašyti. Oi, aš taip, daug kas man sako, Jurga, nu, parašyk, aš sako, tu gražiai rašai, bet aš turiu kažkokį tokį kompleksą tikriausiai. Man sunku atsiverti. O apie ką tu rašytum? Apie ką? Tai vėlgi, vat, sunku atsiverti, nes aš pakankamai esu atviras žmogus. Ir jeigu aš atsiversiu, man atrodo, kad aš nu, tapsiu labai labai prieinama ir atvira ir pažeidžiama. Ir kiekvienas žmogus nori truputėlį save apsaugoti. Apie ką aš rašyčiau apie moteris. Apie jų grožį, apie kaip su manim tai susiję per savo prizmę. Kaip aš matau moterį, ką aš jaučiu, kaip aš įsivaizduoju. Kokia ta moteris. Apie moterį Lietuvoje, kaip jinai gyvena. Nes mes matome daug gražių pavyzdžių, bet yra moterų, kurios yra nuostabios. Ir kaip jos gyvena, ką jos veikia, ką jos masto. Netgi tokius paprastus dalykus, kaip, tarkim, mergaičių pradinės atėjimas į moterystę, apie ką jos jaučia. Tai aš visą tai išgyvenau su savo dukra, aš matau, kadangi dėstau... Man tokias knygos reikia, aš turiu poreikį tokiai knygai, tokiai literatūrai. Bet aš manau, kad yra žmonių, kurie gali tai daryti geriau, o aš galiu savo pokalbių poeziją gydyti, užsiimti holistinę, tarkim, poezijos mediciną. Gerai, vienas tik tai klausimėlis, nes matau, jau Laura rodo mum lentelę, kad mums reikia skaityti, bet man labai įdomi tavo nauja veikla. Aš nežinau, kiek jinai nauja, bet maisto stilistika, kas tai yra? O tai yra burtai. Tai yra iliuzija, iliuzionisto menas. Ir dažnai tai gali tas maistas būti net ir nevalgomas. Jis tiesiog yra pateikiamas... parodomos geriausios maisto pusės.
Koks jis gali būti šviežias, koks jis gali būti traškus, koks jis gali būti permatomas, jautrus, sveikas, gražus ir visokiausi tie dalykai. O kokia tai yra tavo funkcija? Ką tu konkrečiai tai darai? Nes iš tikrųjų skamba irgi labai poetiškai, labai literatūriškai, bet kas tai yra konkrečiai? Tai yra labai paprasta. Mano užduotis yra gražiai sudėlioti maistą filmavimo aikštelės stale, tam, kad jisai būtų filmuojama. Na, iš tikrųjų, žinot, mūsų šiandieninę, gal negi sakyčiau, madą, tą maisto kultą, ir vėlgi, žinant, kas yra fotografija ir kaip maistas gali labai skaniai atrodyti galutiniam rezultate ir labai neskaniai gali atrodyti, tai aš suprantu, kad tai yra jau yra atskira meno rūšis susiformavusi ir iš tikrųjų pateikimas maisto, na, sakau, kad ir tu būti ekrane ir žurnale ar kažkokiam galutiniam variante, tai iš tikrųjų jau reikalauja didesnių pažinimo ribų, negu vien tik tai, kad žinot, kas yra fotografija. Nu, aš esu iš tų stilisčių, kur iš tiesų norėčiau, kad kiekvienas filmuojamas maistas būtų valgomas. Nes mūsų gyvenime ir taip labai daug tų netikrų dalykų, ane? Mes iš esmės fotografuodami gražiai maistą ir tikėdamiesi, kad tą maistą pirks arba susižavės juo, mes iš esmės truputėlį užburiame ir truputėlį pameluojame. Ne? Tai mano užduotis vidinė, ne? Ta žmogiškoji dalis sako, Jurga, tegul ten būna valgomas maistas ir sveikas maistas ir toks, kad net ir nuo filmavimo aikštelės, aš po filmavimo, jis gali būti patiektas ir suvalgytas. Tai gal galia tikrai šiandieną neužtenka, tik tai žinai, kad būtų receptas parašytas, jisai turi būti ir matytis, ir traukti, atsirasti vidinius poreikis ir suvalgyti. Dabar turim skaityti. Skaitam. Gerai. Ir šiandien pasirinkai, kokią knygą pristatyk ir kodėl? Šiek tiek komentavo. Aš pasirinkau, man iš tiesų labai brangaus žmogaus ir aš jį gerbiu kaip žmogų, kaip kūrėją, kaip talentą, kaip asmenybę. Tai yra Aistis Mickevičius, kuris parašė nuostabią knygą Kvepalai. Aš tikiuosi, kad jisai mus žiūrės. Ir man iš tiesų labai svarbu kiekvieno žmogaus pojūčiai. O kadangi žinau, kad knygos teatras yra nebeingas kvapams, nes tai yra jūsų sudedamoji teatro dalis ir kvapai mūsų gyvenime vėlgi tai yra kaip poezija, kaip maistas. Tai yra ta 3, nežinau, 5D, 6D, kur sudaro žmogaus gyvenime. Nes yra kalba, žodis, ne, kuris gydo. Yra maistas, kuris gydo, yra žodis, kuris gydo, yra kvapai, kurie gydo. Tai aš apie tuos kvapus, bet labai trumpai, kaip Aistis pats parašė, kaip atėjo kvapai jo gyvenimą. Ir man tai yra labai jautru, labai gražu ir labai asmeniška. Tai ačiū Aisti, kad pasidalinai ir aš trumpai paskaitysiu apie tave. Mama yra pasakojusi, kad nuo mažų dienų buvau vaikas jautrė uoslę. Skandalą žuvies parduotuvėje. Kas čia milda? Supras, kas čia smirda. Ar tarp miestiniuose autobusėse tėvai mane transportuodavo kabutėse į kaimą prie praverto autobuso langelio, neduok dieve, reikdavo stovėti nepasiekiant to langelio. Įprasta mano pirminio olfaktorinio pasaulio pažinimo dalis. Iš vaikystės atminty iškilę ir malonumų ir nemalonių kvapų, nes jie vienaip ar kitaip yra susijęs su tam tikrais mano gyvenimo įvykiais. Besiaubingo žuvies parduotuvės dvoko ir nekokio viešojo transporto kvapelio nuo tada nemėgstu nei tarp miestinių, nei miesto autobusų. Dar ryškiai įstrigęs dantų gydytojo kabineto kvapas. Mane tada pradinukas siaubingai traumavo apsilankimas pas tokią sadistišką kabutėse gydytoją Ivanovą, turėjusią išrauti man kelis sugedusius pieninius dantis. Istorija baigėsi Ivanovos fesko, nes aš pasislėpiau po kėdėmis, ir išlindau tik tėvams griežtai pažadėjus, kad mane nuves pas kitą gydytoją. Nepaisant to, kad kita gydytoja buvo maloni ir draugiška, tuos dantis išrovė beveik be skausmo. Dantų gydytojo kabineto kvapo galiu užuosti vos tik apie jį pagalvojęs. Tai tik patvirtina teoriją, kad kvapai tiesiog susiję su emocinė žmonių atmintimi.
Iš malonių vaikystės kvapų ryškiai prisimenu šieno, nupjauto žolės, kopų, jūros, senelių namo palėpės, krikštatėvio garažo, lietaus, kalėtojo glutės, mandarinų, tų laikų privalomo kalėdinių atributų ar želės torto aromatus. Tačiau vieną vaikystės kvapą prisimenu ypač gerai. Tai dirbtinių mamos kailinių kvapas. Būdavo, kad laukdavo jos prie durų, kol grįš iš darbo. Jei įžengus įsikniaubdavau glėbi, iš kartų žuosdavau tą nenusakomą ir vos juntamą aromatą – šalčio, dirbtinio kailio ir jos kvapų prisodrinta kvapų šleifą. Tas įspūdis pasąmonėje liko visam gyvenimui. Ir dabar, kai mamą įduodu uostyti savo sukurtus aromatus, ji juokiasi, kad visi jie kažko panašus į jos kailinių kvapą. Taip, taip. Žinai, aš du vaikus auginu ir man šitą istoriją tiesiog toksai, žinai, nunešė mane į mano namus. Vienas vaikas iš tikrųjų maistą arba tiesiog jisai priima per regėjimą, o kitas taip. Per uoslį. Ir taip. Pavyzdžiui, jeigu, tarkim, upėje netitinka juos ten, tarkim, sukurto vizualaus kažkokią vaizdo, tas patiekalas net nedės jo į būną. O ugnius, atvirkščiai, jeigu jam uoslė nepasako, kad tai galima, jisai to ir neims. Tai gal aš iš tikrųjų galvojau, kad gal ir gerai, kad žmonės va taip intuityviai gali atsirinkti, ką imti, ko neimti, gal toks teisingas kelias. Aš manau, kad visi keliai yra teisingi ir netgi tas kvapas, tas apibūdinimas žodžiais irgi galėtų mum padėti atsirinkti, ką mes norime valgyti. Jeigu aš galėčiau apibūdinti šitą kavą, kurią aš geriu, kurios aromatas sklinda jau dabar su truputėlį cinamono ir netgi gaivaus kavos rytinio saulės pašviesto aromatu, tai aš manau, kad visi žiūrovai užsinorėtų tos kavos. Tu dabar viską taip pasakėjai, kad iš tikrųjų tai belieka tik išrašyti ir pateikti. Aš suprantu, kad nesinori savęs dalinti. Bet gal ateis, yra balona. Aš galvoju, kad galbūt aš norėčiau parašyti knygą. Na, tiesiog galvoju, gal turėčiau su kuo pasidalinti, bet aš neturiu tokios vidinės patenisės išraiškos ir aš tave išreiškiu kitose mano pozicijose. Bet kaip tu moki judėti? Kaip tu moki gražiai išsakyti mintis, kaip tu moki... Bet tu pastebi ir tu tai įprastinį įvardinį, tada belieka tik užrašyti. Gerai, turim žaisti. Ir mes tokį žaidimą čia žaidėm. Vadinasi, jisai ekspres kava. Tiesiog reikėtų įsijungti pasąmonę ir nieko labai stipriai nediriguojant ir negalvojant. Reikėtų pasirinkti žodį. Kelnes ar suknelė? Suknelė? Tai pasakėjai su tokia išaiška, kad net klausimo nebekyla. Opera ar baletas? Opera ir baletas. Aha, o tai baletas ar opera? Baletas. O kodėl? Todėl, kad labai gražu. Todėl, kad kartais nereikia žodžių tam, kad pajausti tą virpulį, kuris... Plastika. Taip. Gerai, sportbačiai ar bateliai? Sportbačiai. Meilė ar karjera? Meilė. Namai ar gamta? Gamta. Gamta. Ir namai. Nesusitarsim. Bet tai tie dalykai, jie negali būti atskirai. Tada aš pasakysiu namai gamtoje. Taip. Aš visiškai suprantu. Komedija ar fantastika? Fantastika. Aš mėgstu fantazuoti, aš mėgstu prisigalvoti man ir mėgstu pamatyti, kaip kiti fantazuoja. Žinai, aš dabar galvoju, kad aš ant tiek tave žinau, kad man atrodo, kad aš į visus šitus du žodžius aš įsirinkčiau tą patį ir pasakyčiau, kad tai pažaiskime kitaip. Kavinė ar restoranas, pasakysiu restoranas. Restoranas. Gerai. Silkė ar balta mišrainė? Balta mišrainė. Silkė. Ačiū. Žinai, mes dar tokį burtą žaidimą iš tikrųjų renkame iš atsineštos literatūros vieną puslapį įsirenkame, ar ne? Ir šiandieną lygiai taip pat noriu pažaisti šitą žaidimą arba tiesiog mesti burtą.
Ir ta mintis arba ta eilutė, kurią mes įsirinksim, tiesiog būna kaip kodas tai dienai, arba tiesiog mintis, arba na, gal kažkam kažką atvers ta mintis. Tai mums, Laura sako 85 ir Jurgita įsirinko iš Jonučio literatūros ir mes pasakysi eilutę, kuri skaityti. Bet čia labai trumpa, čia, mes galime trumpa. Paskaityti turbūt visą. 85. Klausom, kokia šios dienos yra mintis ir kaip mums vadovauti šiandieną. Trečiadienį. Radio muzika, knarkia šunelis, langą dažau, balta meilės spalva, tabako dūmas, traukinys už miško, grindis dažau, raudona meilės spalva, kava žemės spalvos, tyli dar paukščiai, stalą dažau, mėlyna meilės spalva, rūkas viršupės, šalna lenkia tulpės, duris dažau, geltona meilės spalva, miegok, iš ryto saulė, gyvenimą dažys, žalia meilės spalva. Pakomentuok, nes iš tikrųjų pakankamai daug ir jį man kyla mintis tau paskaitant, kad iš tikrųjų reikėtų nufotografuoti ir įdėti, kad kam įdomu, internautai, skaitytojai, kas žiūri mus, kas domisi literatūra, dar kartelį paskaitytų ir čia labai daug informacijos. Čia labai daug informacijos. Ir negali, aš nežinau, gal tu gali pasakyti dviem, trim žodžiais, kad aš nesugebėsiu tokios padaryti santraukos. Ką tai galėtų reikšti, kokia tai būtų žinutė? Ta žinutė, aš vėlgi galbūt lenksiu prie tos holistinės gyvenimo sampratos, kad žmogus, kuriantis čia ir dabar, esantis su savim čia ir dabar, tiesiog jis yra čia ir dabar su savim. Ir tas yra labai džiugu, nes mes save išbarstume, mes nepaliekam laiko savo, nepaliekam savo jutimams, savo taktilikai, savo jausmams, savo žvilgsniui, savo ką aš matau, ką aš jaučiu, ką aš jaučiu, ką aš liečiu, kaip aš kvepuoju. Tai yra labai svarbu, tai yra savęs pažinimas, nes ta žmogus, kuris gyvena tavyje, tavo vidinė moteris, mano vidinė moteris, tai yra patys brangiausi žmonės, su kuriais mes turėtumėm kalbėtis kasdien. Kita, žinok, burtai, aš sėdžiu čia įsižiojus ir jaučiu, kad mane taip užbūtai, kad aš šitaip sėdėčiau ir sėdėčiau toj kavinėje, žinai, galėčiau dabar jau net ir nekalbėti, žinau, tik tavęs klausyti. Mes turim baristos klausimą. Ir, na, vėlgi, čia tokia žaidimo forma, gali pati paskaityti ir atsakyti, ko klausia baristas. Kas jūsų kvepėjas ir iš kur semėtis idėjas? Jau buvo momentas, aš irgi pamenu, kad tu irgi labai kavos gaminimo procesu buvai. Taip. Aš esu baigusi kursus, nes man yra labai svarbu, ką aš geriu, ką aš jaučiu. Ir vėlgi tas pats kvapas, tas pats, kas mano įkvėpėjas, jeigu kalbant, jeigu čia baristos klausimas ir tai yra apie kavą, tai mano įkvėpėjas yra nuostabus žmogus, kavos žinovas, ponas Kratulis, jeigu jūs žinote jį tokį, kuris tai yra kavos propaguotojas, geros kavos puoselėtojas Lietuvoje. Jis mane iš tiesų įkvepia. Ir kai aš klausausi, kaip jis kalba apie kavą, kad tikrai gera kava tai yra ta, kuri surinkta žmonių po vieną. Jau kava gali būti saldi be cukraus. Kad jos aromatas tada yra pilnas ir užbaigtinis, be jokių šalutinių šakelių ir tik tuomet gali patirti tą tikrą kavos aromatą. Tai aš linkiu visiems, kad mūsų gyvenimo pojūčiai, skoniai, vaizdai būtų tik patys geriausi. O įkvėpėjas, kūrybinis? Kūrybinis įkvėpėjas. Aš manau, kad aš jų turiu labai daug, nes man patinka stebėti žmonės, man patinka stebėti tave. Tam tikrų galbūt gyvenimo etapų, kai mes kūrėm spektaklį, tu buvai mano įkvėpėja. Aš stebėjausi, kaip tu viską suspėji, kaip tu sugebi įkvėpti iš nieko. Mes susitikom ir aš visai negalvojau daryti to spektaklio drabužių. Bet ateina mergaitė ir sako, tu įsivaizduoji, kaip rašė, kaip ten viskas sudėliota, kaip jisai tuos visus
personažų sudėlioju. Ir kaip reikia juos aprengti. Buvo, nu reikia juos aprengti. Tu man pasakyk, ar yra žmogus, kurio tu nemyli, nes nu tas klausyti visi tobuli, tiesiog jie yra... Bet žmogus ir yra tobulas. Jisai yra galbūt netobulai tobulas, bet tame ir yra tobulybė. Mes negalim būti vienodai tobuli. Tu tobula dėl to, kad esi tokia ir aš myliu tave tokią. Nes jeigu tu būtum tokia ir Laura būtų tokia ir aš būčiau tokia, argi būtų įdomu, būtų visiškai neįdomu. Nes tos vertybės, kurias turi tu, tu tik tai turi vienintelės. Aš apsiversiu, nebegalima daugiau. Daug dieve, kiekvienam tavo akis ir čia bus taika, ramybė ir palaima šioje žemėje gyventi. Dar turime truputėlį pažaisti. Niekuomet negalėčiau apsirengti. Labai. Ilgų lapės kailinių. Gerai. Man nuodėmė yra... Naktį atsidaryti šaldytuvą ir ištraukti ką nors skanaus. Na, dabar jau žmogiškai viską, ką dabar pasakėjau, jau labai yra tai realus dalykas. Aš labiausiai mėgstu. Oi, ką aš labiausiai mėgstu, mėgstu pabūti viena, pakvėpuoti, pasidžiaugti pačia savimi. Viena priežastis, dėl kurios jaučiuosi laiminga, tai? Tai yra žmonės supantis mane. Mano mėgstamiausias metų laikas. Vasara. Negalėčiau gyventi be... Knygų. Visuomet atkreipiu dėmesį į... Akis. Paskutinį kartą labai jaukiausi iš... Oi, aš kiekvieną dieną labai daug jaukiuosi. Man prisiminti, iš ko aš jau taip labai jaukiausi. Tai čia dar klausimas ne tau. Visus tai maiškai. Šiandien esu dėkinga už... Už galimybę pabūti su jumis, pakalbėti apie tuos dalykus, kurie rūpi tau, kurie rūpi man. Pabūti šalia ir įkvėpti tos jūsų energijos, kūrybos už visą tai, kas šiandieną įvyko, tai yra stebuklas. Aš žinok, darausi šalia tavęs geresnė. Aš taip jaučiu. Per tą pusę valandos ar 45 minutės aš gerėju. Bet tai yra didelė prasmė. Kada mes matėmės Reditą, kada mes kalbėjom, kada mes gėrėm kavą kartu, kada aš galėjau pažiūrėti tau į akis. Ir kada aš galėjau pastebėti, kaip gražiai užaugo tavo garbanos. Irgi, viskas, dabar tik tai keli dar niuansai. Kokią knygą norėtum matyti inscenizaciją, kokios knygos? Aš, tai yra labai sunkus klausimas, nes aš labai rimtai žiūriu tuos dalykus. Bet aš pagalvojau, kad jūs jau Jurgos Ivanauskaitės vieną spektaklį kūrėte. Bet aš manau, kad Miegančių drugelių tvirtovė. Aš norėčiau pamatyti ant scenos. Nes tai yra apie moteris, tai yra apie asmenybės, apie būtybės, kurios ieško, randa, neranda, gyvena, stengiasi kažkokiu būdu išlikti, būti gražios, mylimos ir kaip joms sekasi. Gyvite, aš noriu padėkoti tau už didelę dozę pozityvo, jaukumo, jautrumo ir iš tikrųjų mes per tokį didelį ritmą gyvenimo pamirškame džiaugtis vienas kitu. Vienareikšmiškai. Aš tau dėkinga, kad šiandien atėjai. Ačiū tau, Redita. Man iš tiesų kiekvieną kartą labai smagu susitikti su tavimi. Ir kai tu pamatai žmogų, kuris tau yra brangus, mylimas, ir ta šypsena, kuri atsiranda mano veide, man irgi yra labai brangi. Skambėkam, nes šiandien žinom, vieną kitai dėkosiu. Ir ponansuosiu, kad balandžio 19 dieną pakalnučių metai bus Birštone, Jonavoje 27, o 29 dieną Šiauliuose. Skaitimai bus Taujėnų dvare, labai gražiam dvare, pakalnučių metų bus Taujėnų dvare. Balandžio 30 dieną atsisveikinu. Važiuoju atostogauti. Skaitimas būdas bendrauti. Ačiū tau ir visiems. Ačiū.